Toliau laidoje. Antiputintojas. Dizainas turi puošti rūbą. 1 balą atimu. Pradėsiu nuo blogiausio iš Aismanto. Tam, kad susipažintų su policijos darbo subtilybėmis, Agnė su policininkais patruliavo ir naktį. Palemono į autostradą tik išvažiavus technikinis 3 mašinos sunkvežimis ir dilemus. Supratau, važiuoju. Vos pradėję budėjimą, pareigūnai gavo pranešimą apie auto įvykį. Norėjau antrą juostą ir žiūri iš paskos daug mašinų, atvažiavo iš galo. Aš posūkį ir į pirmą juostą grįžt. O jisai žmogus išlindo iš kolonėlės ir priekį jo kolega važiavo. Jisai galvoja mane, žinai, aplenks, kad įsivys kitą mašiną. Ir nespėjau, o aš tokiam taške buvo, kad nei per vedrį nemačiau nieko. Ir į pirmą juostą ir baiminį jam į šoną ir apsuko jisai pokštų bordiūris. Nu ką, kad jisai viskas aišku. Buvo nubraižyta eismo įvykio schema ir surašytas fūros vairuotojo administracinės teisės pažeidimas. Visiems norėčiau palinkėti, kad pasirinktų saugų atstumą ir greitį. Ir dar palinkėti labos nakties. Gal kitiems pasakyti labas rytas. Grįžkime pas Justą, kuris, atlikęs dažų trinimo testą, gavo naują užduotį – išbandyti dažų savybes, dažant juos ant sienos. Panašu, kad čia Justas įgaus ne tik chemiko, bet ir dažytojo praktikos. Dabar aš, kaip matot, balavau, tikrinom dažų rūšį A2. Kaip matome recepte, kažkas yra ne taip, truputį su sudėtimi. Reikėtų burbulus sprogdinančios daugiau medžiagos dėti, nes matome, ant sienos yra susidarę burbulai. Na, dar aišku pamatysime, ar jie susprogdinės džiūnant dažam. Jeigu susprogdinės, tai dar nėra taip blogai. Ta medžiaga, kuris susprogdina burbulus, vadinasi antiputintojas. Antiputintojas. Ar nuo pat pradžių, kai atėjo Justas į jūsų praktiką ir dabar praktikos eigoje jaučiasi kažkoks progresas? Taip, nuolatos jaučiasi progresas, nes kiekvienai dienai mes skiriame atskiras užduotis. Tai yra, jeigu pačioje pradžioje jisai mokėsi tik tai sumaišyti dažą, tai vėliau perėjo prie pigmentavimo testų, ištrinimo testų. Lygiai taip pat giliname jo žinias apie dažus kaip tokius, iš ko jie sudaryti ir kam jie reikalingi tokie, kokie yra, o ne kitokie. Tai šitos dalykus, manau, jūs paklausinėkit jo, jisai jums papasakos, nes jau šį bei tą išmano. Praktiką sekasi atlikti puikiai. Gaunu įvairių užduočių, tenka jas atlikti, kartais būna aišku nesklandumų, bet greitai ištaisau klaidas, praktikos vadovas daug padeda, manau, sekasi tikrai atlikti viską puikiai. Tikrai supratau, kad chemijos sritis yra mano sritis, tikrai nenusivyliau šią praktiką, kažkaip net nebuvo minties, kad galėčiau nusivilti chemiko specialybę. Tikrai aš ir toliau sieksiu to, tobulėsiu šitoje srityje. Visą vasarą ruošusių kultinės parduotuvės planą, Edita pagaliau pateikė praktikos vadovui galutinį rezultatą. Genialumas, žinok, yra paprastumė. Ir kartais Nobelio premijas duoda už idėjas, kurios kažkada tai buvo pilna kvailystė. Tai tu drąsiai pasakok, kaip tau atrodė viskas.
Kaip tau atrodo, kaip turėtų atrodyti kultinė jaunimo parduotuvė, o mes paskui pasikalbėsim. Galbūt pradėsiu nuo to, kad šitas kaip ir kabutėse moto, kažkaip, nežinau, darydama šitą parduotuvę, vienintelis, kas šovė galvą, tai buvo įkvėpimas. Tai dėl to galbūt new generation, new inspiration. Ta prasme, nauja karta, naujas įkvėpimas. Aš padariau atvirkščiai. Man atrodo, kad dizainas turi puošti rūbą. Čia, iš tikrųjų, šitų mąstymų nušaunam 2 zuikius. Labai nesitikėjau, bet jaunimas tikrai yra paniręs į tą patį mados sūkurį, žiūri įvairiausius fashion TV. Lietuva jau yra pribrendus tai vadinamai angliškai, prancūziškai, itališkai madai. Išduok žodžiu, koks kitas pavadinimas galėtų būti jaunimo kultinės Gerai, parduotuvės. aš mąsčiau apie pavadinimą without. Parduotuvės šūkis ar moto turi atsispindėti pavadinimą. Pavyzdžiui, I can't live without you. Arba I can't live without this clothes. Aš negaliu be to gyventi. Kampe prekystėlis nevaržys ateinančių klientų laisvės. Pavyzdžiui, jeigu būtų, įsivaizduokit, jeigu būtų kvadratas, ta prasme parduotuvė ir vidury būtų toks apvalus prekystėlis. Suprantat, pavyzdžiui, man asmeniškai būtų nejauku, kai kiekvieną mano žingsnį stebėtų koks nors pardavėja ar konsultantė. Toliau mąsčiau apie fashion show. Ir dar skliauselėse pažymėjau, kaip kad premiume kolekcijų pristatymas. Tarkim, turėjau siūlymų tokių, kad daryti galbūt, integruoti kažkaip, kad rodytų vaizdus. Ar tai nuotraukas merginų, kurios apsipirko parduotuvėje šito, kaip joms tinka, kaip joms dera. Galbūt rodytų iš užsienio, iš visokių ten, nežinau, kokių, kad būtų ta toksai, pagrindinis tiklas buvo toks, kad būtų tas fashion. Aš save įsivaizduoju, kaip aš elgčiausi, kaip pat, dabar aš aišku jau nebe tokia jaunuolė, bet aš labai puikiai jaučiuosi tokioje erdvėje ir man labai norėtųsi būti tokioje aplinkoje. Man ypatingai patiko vitrinų pasiūlymas, kas iš tikrųjų novatoriško, ko iš tikrųjų mes, sakykime, nematom ir tų keletą idėjų, kur pasiūlė čia absoliučiai genialu. Ir žinoma, parduotuvės koncepcija. Galbūt keletą dalykų kažką tai techninių tokių niuansų reikia apspręsti, bet lygiai taip pat man patiko kasos išdėstymas, žodžiu, liuks. Noriu pasakyti taip, kad jinai viršijo mano lūkesčius. Aš tikėjausi žymiai mažiau ir tikėjausi, kad ko gero jai nepavyks įsigilinti į jaunimo psichologiją taip giliai ir taip sistemiškai, kad gautųsi parduotuvė pakankamai turinti gerą visumą. Ir aš turiu vilties, kad panaši parduotuvė iš tiesų galėtų būti ir tapti kultinė jaunimo parduotuvė, jeigu tą projektą realizuoti. Mes tikrai pagalvosime ir galbūt ir su Edita kartu pagalvosime, kaip tą projektą pabandyti pavystyti ir galbūt jisai įgaus realų pavidalą. Aš tikrųjų negaliu net papasakoti, kaip aš dabar jaučiuosi, nes jaučiuosi labai gerai. Kaip matėt, Vytautas priėmė mano tą visą sumanimą, tą visą parduotuvės konceptą labai gerai, net geriau negu tikėjausi, nes ėjau su mintim, kad bus kažkas nesuprasto, bus kažkas netokio, turės mane taisyti, pasimesiu. Negalėsiu atsakyti klausimus. Tas truputį buvo susijaudinimas ne tiek prieš kameras, kiek prieš Vytautą, kad nepatiksiu ir jam bus nepriimtinas mano naujos parduotuvės tas konceptas visas. Bet kiek pamačiau, buvo tai ir Ingai, ir Vytautas, ir jiems labai patiko. Ta prasme, jie sakė, kad mano tas visas projektas yra labai novatoriškas. Iš tikrųjų, tą mados ir rūbų ir viso ko, ir to psichologinis sūkurį taip įsivėliau, kad man taip tas patinka, dėl to jaučiuosi malonumą. Praeitoje laidoje matėte praktikantų mažojo socialinio projekto įgyvendinimą – nusiaubtų kapinių tvarkymą. Kitą dieną praktikantai susitiko pridėti ir atimti vienas kitam balus už pastangas kapinėse ir už aktyvumą besiruošiant didžiajam socialiniam projektui. Vieną balą atimu. Pradėsiu nuo blogiausio. Iš Aismanto. O Dieve. Atimu. Šio vardą pamiršau. Jo, Astijų. Kadangi šiaip nerodo iniciatyvos, išvažiuoja ir vakar labai, manau, būtume daug daugiau darbo padarę, jeigu jisai nebūtų tenai užsispyręs ir tą pušį bandęs pervilkti. Atimsiu balą, tai
savo, nes manau, kad niekas nenusipelnė, kad atimčiau balą iš jų nuo manęs, nes aš čia tik pradėjau tą projektą neseniai. Tai 1 balą pridedu Ievai, dėl to, kad ji mano manimu daugiausia prisideda prie socialinio projekto planavimo, viso socialinio projekto. Pridėti 1 balą, tai čia be jokių abejonių ir klausimų turėčiau ir pridedu Ievai, kuri daugiausiai organizuoja socialinio projekto klausimų viską nuo ten pradžios iki galo. Taip, balą pridedu Editai, todėl kad jinai aktyviausiai reiškiasi ir daugiausiai darbų imasi ir daro ir padaro. Pridedu tai Ievai. Manau, čia daugumą pridės, nes jinai viską organizuoja ir ta prasme mūsų užveda ant kelio, tai tikrai jinai to nusipelnė. Kitoje laidoje Praktikantai sužinosite, kas bandė nuskriausti Gytį, kur dalyvavo Živilė Šis kuriukas bus toks pats karštas, kaip ir aš. Ir ką vėl prisidirbo Pranas. Tai tiek, ačiū.